Taigi, na ką, visi, su jumis sveikinuosi ir aš Muškutis ir šiandienos epizodą, kai mat mes esam ant Sibirsko dono žemėlapio, bet esu čia, ne tai kad spoto pradėti pirą, bet noriu padaryti tokį kaip ir trumpą video. Tai yra, dabar kai matot šopas, krismas, taip yra tas eventas, taip yra viskas vyksta ir tai yra iki sausio 9 dienos, tai va, dabar rytoj bus jau paskutinė diena, tai bus sekmadienis, tai noriu pasakyti, ką apsimoka tikrai nusipirkt. Jeigu dar nesat nusipirkę, kas tikrai, manau, labai pravers. Ir paskui galbūt, kad nesigailėtumėt. Tai va, sakyčiau, patys paprasčiausi dalykai, kas būtų, tai aišku, pats pirmas, sakyčiau, tai yra masalai. Pavyzdžiui, va šitie va, būna ant šitų va, mėgsta keptų upėtakiai, balai, taip toliau. Patarčiau visus nusipirkti, žinau, išeina galbūt kai kam brangiai, taip toliau, jeigu esate mažesnio lygio. Nu, tada gali pasimėgti vieną kitą, pavyzdžiui, kokia juoda, ten mėlyna, va. Žalia, tokia biški spalvos, ant kurių dažniausiai kimba, taip toliau, gal tada šitų kokių neimti, taip toliau. Bet jeigu esate jau karpius kokius gaudo, taip toliau, patarčiau tikrai nusipirkti. Visus štai šituos vamastus irgi turiu nusipirkęs, visų po du, kaip matot. Kodėl apsimoka pirkti, nes, nu, dažnai kimba jų, tai va. Tas pats va su Snowflake, pernai metais, atsimenu, nusipirkau ir ant jų tikrai labai labai gerai kirčiai kibdavo. Atsimenu, buvau pasigavęs už 3 kg vieną ladokai. Ant šitos cukriukės, va, būtent raudonos, tai patarčiau irgi visus nusipirkti ant cukriukų va šitų va Snowflake, tai labai dažnai mėgsta, kad ta pakep žuvis. Tai yra, pavyzdžiui, belai, taip toliau visokie, tada tunguskoje, upėtakiai, kiršliai. Tai būtinai patarčiau va šituos va du masus tikrai tikrai nusipirkti. Na, patarčiau viską, aišku, nusipirkti, nu, bet čia žiūrėkit pagal biudžetą. Nes tiek, reiks vėl visus metus laukti, o čia nežinau, kiek čia siliūro gali būti, keli šimtai. O tai galite tai daryti per valandą, tai, nu, labai paprasta. Tai o turėsit visam laikui, ne vienintelį kokią nukas arba nuplėšit. Kitas dalykas tai būtų pomo ar pipe, šitos irgi patariu nusipirkti, ant šitų būna kimba kori, visai neblogai, su kori char trofėjų matęs ir kimba salačiai, mėgsta ktubai kartais seniau paimti. Tai va, jei kas neturit, pasiimkit, aš dar pasiimsiu va, kelis, va, na biški daugiau, po 5 va, visų turėsiu. Ir to irgi spėjau nemažai siliūrų išleisiu, nu kelis tūkstančius tai tikrai spėjau. Ir jie šitam šopui. Tai va, boiliai tikrai patarčiau nusipirkti. Va dabar pavyzdžiui buvo lapkričio mėnesis, paskutinis mėnesis, dar prieš tą eventą, tai labai buvo suaktyvėję neutralo boilio. Tai aš ant šitų spėjau irgi nemažai išleisiu. Ant šitų pomor būtent boilio, jos eina irgi kartą per metus nusipirkti, patarčiau užsipirkti. Turiu man nusipirkęs biškį corn syrup, beetroot dip, taip toliau, nu aišku, ant šitų neturėjau. Nemačiau, kad kažką gautų, bet ką žinai, kas čia gali būti. Raspberry visai neblogas dalykas, honey, neutralas, galit karamelę, black pepper pasimt. Ant šitų dar nemačiau, kad kiptų, bet ant raspberry jau pats žvejojasi su kimat, va, 95, sunaudoti. Tai va, šitų irgi patarčiau tikrai tikrai nusipirkt. Masalų, bent jau jeigu top žiūri, tai dažniausiai neutralas būna, honey ir raspberry. Tai va. Kiti dalykėliai, ką galėtume tikrai pasimti, nu šitą nežinau, čia gyvos žuvelės, tai jau čia pagal jūsų sprendimą, va šitos va vagleriai, aišku, jeigu neturi dar 60% ant float fishingo, tai gali nepirkt, nes tik nuo šiam procentų gali naudot, bet šitos plūrės tai daug kas nespėja nusipirkt. Žodžiu, nepagalvoja apie tai, paskui gailisi, nes nežinau, čia tokios legendinės plūdelės, manęs belenkai patinka. Jos tokios paprastos, švyti naktį, kas yra labai patogu, va neturiu dabar. Galiu va greitai nueit, užsimest kažkur tai, gylį pasimažinsim, va čia. Nuo arčipelagos likę, parodysiu, pavyzdžiui, kaip pavyzdį kokią. Tai va, štai. Prieinama štai čia va. Užsimetam ir žiūrėkit dabar tamsu. O mūsų plūdė švyti. Tai. Tas yra labai patogus dalykas. Tai tikrai patarčiau nusipirkti jas, jeigu turit mačių cerakinę, nes čia ant mačių meškerės galite naudoti. Ir visada pasižiūrėkit, kad jūsų sistema nustatyta į mačių rig, nes gali neleis naudoti, jeigu su mačių ir taip galvojat, kodėl neina jos naudoti ir toliau, nes buvo tokių klausimų gavęs. Tai va, jeigu iš ryčio, nu, gera rytė yra Overlordas, panašiai kaip Tagara. Didelė klinkė turi, taip toliau galinga rytė, kaip už savo kainą tikrai labai neblogai yra. Labai gera netgi. Eršketų žmonės matęs esu yra, kad gaudo anių ir taip toliau. Tai visai neblogai, nežinau, neturiu nusipirkęs, tiksliai negaliu pasakyti, ką aš bent jau apie ją manau. Tai galbūt jo išvaizda jos net nekokia, bet taip, tai nebloga.
Tas pats ir su Silver, ryte mato 23 kg su pusė ir kainuoja tik 14 tūkstančių, tai tikrai palyginus gan pigiai kaip už tiek kilogramų. Irgi gan gera ryte, daug kas karpiam naudoja, taip toliau, didelėm užmetimam, man žodžiu, valo visai normaliai telpa. Tai va, nu, tokia irgi nebloga visai rytukė. Sakyčiau, jeigu iš tų, tai va šitą ir va šitas labiausiai apsimoka iš va šitų va pirkt. Taipogi, minister rytukė turiu iš pats nusipirkęs pernai, kai matot, yra lights klasės nuo 5 iki 5, nuo 5,5 užmetimas, kai matot, nu, tiesiog dėl įdomumo šitą nusipirkau, galima sakyti. Tai va, nu, visai nebloga tokia. Tai aišku, jeigu pirko, kam satupui nelabai patariau, geriau kažką kito pasimt. Salų ryte gerai yra, klinkė virš 100 kg yra, šamam tinka, žiūrėjau daug kas esu matęs, kad gaudo su ja. Tai va, ir šiaip gan tokia nebloga išvaizda, nėra labai brangi, 8 tik tai tūkstančiai. Ir dar Max Drakas visai neblogas, 18,2 kg, tai va, pagrinde kitos šaminės rytės ten būna kokie 15 kg, taip toliau. Čia dar 18, tai visai neblogas dalykas. Tai va, galima šilkų nusipirkt, kodėlgi ne, kai matot, nėra labai brangios palyginus. 31 kg, 15,8 hydai ir taip toliau. Tai va, dar reikės pasimti rytoj spėjom, pasimsiu dar masalų daugiau, aišku, štuvo visokio dalykėlių, taip toliau. Šitas gali pasimti, jis labai pigus, vis tiek čia inline rig sistemai gali naudot. Tai va. Aš bent jau esu bandęs ją, bet tai man nėra labai skirtumo. Man kokios skaudysiu. Vis tiek dažniausiai naudojim mask to mesh ir viskas, tai va. Jeigu iš čia va, turiu nusipirkę štai šitą pol dalykėlį, 4 metrai, beveik nenaudoju, nepatariu pirkt. Štai šitą visai nebloga, nemažai kilų atlaiko, 9 kg. Medium lightas plus, kas yra labai neblogas dalykas, užmetimas neblogas. Iki 8 metrų matot jos netgi eina, kas yra tikrai neblogas dalykas. Ir kai tiek kilo atlaiko visai neblogai, sakyčiau, dar plus 25% bonus XP. Tai va, ant šitų galite, ant kokio įsiverskai, taip toliau sėdėt, manau, kaip už tokią kainą, tai čia yra labai super. Taip va, tada, dar ir aš tai šitų nesupirkęs dar, bet excellent pull, tokia įdomi irgi, kai matot, telestikai. Užmetimas neblogas, toliau 5% XP duoda, tai čia light'as skaitosi kaip ir light klasės. Taipogi, kaip matot, duoda vieną tašką fixed line ability ir vieną slider ability. Tai va, o kitas dalykėlis, tai būtų šitas va feederis. Tai va, daug esu gavęs klausimų apie šitą feederį, labai daug žmonių esu matęs, kad naudoja šitą karpiam, tai pradiniam karpiam tikrai labai tinka, jinai sena bloga miškerė. Nesu pats nupirkęs jos, nesu bandęs, man išvaizdos nelabai patinka, bet galbūt reikės kada nusipirkt pabandymui. Tai va, šiaip 26 kg kaip už tokią kainą, atsiskaičiu, labai gerai yra. Bet jeigu norit labiau biudžetinio, tai imkit Fortuna feederį, 19 kg meškerą. Pats ant šito akounto, nolt akounto pradėjau su meškerą gaudyti ir taip toliau. Tai va, bet taip, tai jeigu norit pirkti šitą, karpiam taip toliau tikrai patariu. Tikrai neblogai meškerė, aš tai šitą va. Šiandar va čia. Kaip matot, balagonys meškeriai irgi, va, 6 metrai, tokia visai įdomi. Nežinau, nesupirkęs, irgi taipogi, negaliu pasakyti apie daug. O štai čia yra spinningas, tai va, čia yra nuo 2 iki 10 užmetimas, kaip matot. Tai light'as skaitosi, va šito galbūt ir pats pasiimsiu. Nežinau, dėl įdomumo pabandymui, manau, visai nebloga tokia. Kaip 16 kg dar atlaiko, galima būtų uždėti, matot, va, 1000-2000 ryte, tai užsidėti kokią biškį, kur daugiau kilo atlaiko. Manau, visai neblogai būtų. Tai va, o iš fair shop'o, jeigu iš čia kur maistas, tai jau čia pagal jūsų visiškai pasirinkimą. Nu, va, patarčiau arbatos nusipirkti, va šitas geras dalykas tikrai yra praverčia. Negaminti reikia, nei nieko. Zbitinas yra labai geras dalykas, tik tai nepatarčiau jį išgėrus kažką gaminti, nes kokybė nukris, nes čia kaip ir alkoholinis gėrimas, bet, nu, to tipsi nelabai prideda, tai va. Kai mat, visai pigiai kainuoja irgi, va, pasimsiu 50, kodėlgi ne, nėra labai brangu. Tai va, štai čia va dar turim biškį daiktų, kai matot, na, chocolate visokio, nu čia jūs pagal jūsų pasirinkimą irgi, kai man viskas gan pigiai yra, jau rytoj išleisiu, manau, nemažai tūkstančių, pirkdamas, va dar čia biškį, turiu žų parduot, va, nuo vakar, nuo šiandien, už 3 minučių būtų supūvus, spėjau laiku pamatyti, tai va, dar biškį karpienzai, va, 300 stilių yra. Tai va, šitą video bus tiek, ačiū, kad žiūrėjot, nepamirštam paspausti like, subscribe mygtuko, paskubėkit, nes turit, galima sakyti, kada bus video įkeltas vieną dieną, tai va, nepamirštam like, subscribe mygtuko ir susimatysim kitam epizodui, iš vyno ir iki.